2018 metais Vilniuje tautos namų nebus. Lukiškių aikštės pertvarkytos nebus. Basanavičiaus naujo paminklo nebus. Bet siūlyčiau dėl to per daug neišsigąsti, dabar paaiškinsiu viską iš eilės. Pradėsiu nuo Basanavičiaus. Kaip vyksta pas mus konkursai, kokiu būdu mes dirbam, kaip diskutuojam, kaip ieškom vietos ir kokie rezultatai paskui mums išeina, reiškia, matome, kad jau laiko būtų per mažai. Antra vertus, neturėtumėm labai dėl pastarojo objekto perkelti vis dėlto. Basanavičius turi net tris paminklus. Pirmas jų tai yra kapas, kuriam neturim tikrai jokių pretenzijų, yra gerai ir yra svarbiausia. Ir visada, kai norim prisiminti šį vyrą ir pagerbti atminimą, dažniausiai su galėmis ateinam visada prie šio kapo ir vargu ar mums netgi koks tos paminklas bus svarbiau. Antras yra paminklas jo. Tai yra, daug kas neatkreipė dėmesį, yra biustas, kurį 89 metais buvo katedros, reiškia, pilastro nišoje pastatytas. Šis biustas yra sukurtas skulptoriaus Jakimavičiaus, tai yra gipsinis nudažytas ant greitųjų pastatytas biustas, kadangi katedra buvo greitai atidavinėjama tikintiesiems. Ir nepabaigtas darbas taip ir liko, nors jis turėjo būti ateityje atlietas iš bronzos. Taip pat buvo sukurta tekstas epitafijai, kodėl, kas yra Basanavičius, kodėl jisai čia katedroje, kas sieja jį su katedra, bet taip nebuvo padaryta. Ir taip liko, reiškia, nepabaigtas darbas. Taip, manyčiau, pirmas darbas būtų pabaigti tai, ką mes nepadarėm, o ne burdinėti prie daugiau dalykų ir viską numetus taip palikinėti. Dabar, jo labiau, kad katedroje yra kitų dalykų, kurie galbūt jau dar nekiek nemažiau nebaigtų. Kaip žinia, katedroje ilsisi mūsų valdovo palaikai. Reiškia, kai tarpukariu buvo aprasti karalienių ar kunigaikštienių Elžbietos, Barboros, Aleksandro palaikai, tuometinė administracija labai garbingai ir tvarkingai sutvarkė visą tai. Tačiau tai, kad katedroje ilsisi ir Vytautas didysis, ir kad ona jau žmona, kad didieji kunigaikščiai Žygimantas, Kęstutaitis ir Švitrigaila nėra jokio ženklo. Ar tai nesako kažko labai negero žmogaus? Nesvarbu, kad tie palaikai nėra rasti konkrečiai, kur yra. Jie yra iš tikro tenai. Ir turbūt nerasti ne vienos buvusios monarchijos valstybės Europoje, kur toks dalykas, toks precedentas būtų kaip pas mus. Pradant Westminsterio abatiją ir baigiant Svetisko vežėje. Gruzijoje visur mes matom tas antkapius, ar plytas, ar antkapius, ar kenotafus. Ir manau, kad būtų pirmas darbas šitos tai padaryti bent 18 metams. Turi atsirasti šiems mūsų valdovams antkapiai ar ženklai ir taip toliau. Ir svarbiausia, kad tai nėra pinigai. Pinigai yra mizeriniai. Tačiau, matyt, problema yra greičiau psichologinė kažkokia tai. Ir organizacinė. Reiškia, tiesiog galima tik stebėtis, kad mes jau gyvename, turime savo sostinę, grįžome savo sostinę, atsikūrėm valstybę. 25 metai, 40 metai, niekam šito neprilinkė. Iki šiol. Taip kad mes su architektu Algirdu Skyčiu rašėm spaudoje, bet tai mes su tuo pačiu tekstu kreipėmės į pirmosios valstybės asmenis, jokios reakcijos. Tai kas mes tokie esame? Kažkokia tai matyt kumečių, reiškia minė, o ne, reiškia tauta, valstybės tauta. Reiškia, tarsi, tai mes lyg ir nejaučiam to ryšio, kad mes vis dėlto turime 1000 mečių turinčią šalį savo.
Tai kas man kyla, aš norėjau labai. Trečias Jono Basanavičiaus paminklas yra Filharmonijos vestibiulyje. Tarp kito, mažas nutarėlė ir labai nevykdo jisai pastatyta. Kaip mes ten įeinam, mes žiūrim, ar mes turim bilietus, ar susitinkam, su kuo mes šiandien žadam susitikti, ir ta skulptūrėlė baiminasi tarsi tarp žmonių. Negalima taip nevykusiai daryti. O apie Filharmoniją pakalbėti taip pat reikėtų. Ir vėl taip pat yra nebaigtas dalykas. Reiškia, Filharmonija tai yra ta buvusi miesto salė ir tai yra svarbiausiai ir tradiciškiausiai mūsų ir brangiausia mūsų salė. Jo 95 metais buvo Vilniaus Seimas ir nuo to prasidėjo vasario 16 procesas. Ten prasidėjo, kai bus kultūros statymo procesas, reiškia, Birutės opera pastatyta. Dabar ta salė yra taip, šiek tiek gyvoja. Virš radiatorių vestibiuliuose pajuodavimai, kadangi remontuot nėra už ką tarsi. 90 metais, kai buvo rekonstrukcija daroma Filharmonijos, buvo sugadintas jos lubų apšvietimas. Apšvietimas paliktas tik tai ties sceną, kitur sunaikintas, vietoj to pakabintas kažkokios tai keistos lustros. Tai reikėtų tą progą 18 metams restauruoti šitą salę, suteikti tą pirminį išvaizdą. Dar yra kitos detalės, aš taip visą laiką, kurias reikėtų atgaminti ir šitą salę sutvarkyti ir gerbti. O Basanavičius, tas skulptūra, turėtų atsirasti vestibiulioje antrame aukšte. Ir ten su visais paminėjimais įrašais apie Seimą, apie Birutės operą, ir dirbtų savo darbą, dirbtų visuomenėje ir atėjęs žmogus, kas atėjo į Filharmoniją, tai vis dėlto ją bent ten pamatytų. Tai tie trys Basanavičiaus priminimai šiuo metu galbūt galėtų pakaktų Vilniui. O pagalvokim, ar ne geriau tada būtų Basanavičiaus paminklą, kad ir Klaipėdą pastatyti. Klaipėdą kažkaip daugiau integruoti į Lietuvos mūsų visos gyvenimą, kurį dabar kažkaip tik tai tarsi regionų savo gyvena. Šiaip ar taip, Aušra buvo leidžiama toj valstybėj, kurioje buvo Klaipėdą. Tuo metu buvo nekur Vilnius ir Kaunas. Taip, dabar, reiškia, grįžkim, jeigu prie tų dalykų, kaip kad Tautos namai ir Lukiškių aikštė. Be abejonės. Tautos namai, kad jie atsirastų, tai turi būti kažkok vis dėlto niekieno kito valstybės valia ir vyriausybės. Ir kažkoks apsisprendimas. Kol to nėra, tai mūsų visokios kalbos nėra dar kiek prasmingos. Ir vėl mūsų tas mentalitetas, mūsų to, kas mes tokia esame. Reiškia, iš tikrųjų, tai visai pirmiausia, žinot, ko mums ten reikia. Reiškia, iš esmės reikalinga labai rimta, gera simfoninių koncertų salė. Ir bet kad tai gali būti, kad tai padaryti, reiškia, reikia žinoti aiškiai programą, turi būti visiškai tikslus apsisprendimas, kokios patalpos, kas tai bus, kaip tai bus. Ir tai sujungti su pinigais. Ir tik tai tada, kada viskas tas būtų išdiskutuota, tada galima pradėti kažkokius veiksmus. Negalima iš ankstinių skirti kažkokio architektūrinių konkursų, kaip bandoma daryti. Neišsiaiškus konkrečių dalykų, pinigai, suprantate, yra toks reikalas. Tai reiškia, kažkada mums pasirodė, kad mes norim būti Europos krepšinio banko. Ir mes pasakėm didžiulę kiekį krepšinio arenų, iš kurių poros lėšų galėjo pasirasti šitoks objektas. Tai jeigu metodiškai, strategiškai vyriausybė imtųsi dirbti, tai 18 metais galėtų būti apsispręsta, kas čia bus, kur bus, kaip bus ir kaip bus organizuojamas projektavimas. Jeigu būtų toks aiškumas jau pasiektas 18 metais, tai mes tikrai galėtume jaustis du savaitų laimingi. Panašiai pasakyčiau ir apie Lukiškių aikštę. Reiškia, man teko dalyvauti diskusijose, reiškia, kai buvo kūrimas programa
apibendrinamas jau rezultatas ir išeina sąlygos, jos parengiamos taip, kad ir vieni, ir kiti būtų kažkaip nepažeminti, patenkinti, o kai architektai ir menininkai pradeda dirbti šitose, viskas išsiparsto į tokią, kaip pasakyti, nu, tokią į erdvę, ir rezultatai paskui galutinė po konkurso nieko netenkina. Reiškia, nesmeta, kad tokia aikštė yra projektas, turi būti begaliniai socialus. Jis turi sakyti į įvairių miestiečių lūkesčius ir poreikius. Jis negali būti nusvertas vien kažkokios tai vienos pusės. Ir reiškia, vis problema yra pagrindė tai sugebėti strategiškai planavimo organizuoti, pati planavimo metodiką. Jeigu neįvaldai metodikos, kaip pradėti planuoti tokią dalyką, niekaip neišeina